Labas vakaras, gerbimieji BetSafe Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Sveiki atvykę į vakarėjančią Klaipėdą. Ketvirtoji. Janavičius. Nuo lentos. Sudėtingas metimas. Simas gali tik vieną užtvarą. Matas Jogėla atlieka metimą pas ir čia du taškai su pražanga. Tomas Rinkevičius skubiai kviečia Andrei Williamsonui. Nepavyko sulaikyti kamuolio. Vaidas Čepukaitis po gero perdavimo kala kamuolį. Donatas Sabeckis bando veržtis link krepšio. To padaryti nepavyko, bet na, čia savo kokį būdį. Birutis prie žemesnį dalininkaitį. Oi, kaip čia viskas gražu. Antrasis tikslus Sibetrytas. Tomas Delininkaitis. Kamuolys atiduotas Williamsonui. Oi, ataka užbaigė Čiugas Slavinskas. Dėjimu iš viršaus. Polime visai neblogai. Keras Krisa atrodo. Dabar jo metimas iš toli, iš labai toli yra tikslus. Jau nei 40 taškų skirtumo. Atkovotas kamuolys Polime. Deividas Gailius. 3 taškai. 2 tikslus tolimi. Dar nemažai laiko. Priemai drąsiai gali pasivyti. Varžovus Čepukaitis iš viršaus. Domovirskis atkovojo kamuolį. Delininkaitis. Iš toli 3 taškai. Tomas Delininkaitis brangino, na, kaip deimantus, galima sakyti, net ir taip. Tomas Delininkaitis. Trečiasis jo 3 taškis. Donatas pats vėliau atsiprašo komandos draugų. Iki galo Tadas Edekerskis, 2 taškai. Su pakluso galikui, krito į krepšį. Čepukaitis iš viršaus. Šerniaus paskutiniai lemiamoj atakai. Delininkaitis visiškai laisvas ir čia nieko keisto. 3 taškai. Ketvirtas jo šio perdavimo. Neptūnas suklydo 11 kartą. Arnas Velička iš toli. 3 taškai. Na, tai dar tikrai ne vakaras. Neptūno šiek tiek didesnės persvaros. Lieka tik 2 taškai. Bet čia Matas Jogėla. Jis išsisuka iš krepšio, bet ataką Neptūnas gali tęsti. Matas Jogėla. Dviem. Tas Gailius. Sabeckis kelia ranką prieš į viršų, bet 3 taškai. Deividas Gailius pataiko, jau viskas aišku. Neptūnas naujuosius 2020 metus atidaro pergalingai. Šeimininkai laimi rungtynes rezultatu 86-73. Neptūnui tai yra 10-oji pergalė.